Gerai. Tęsim tada. Mano pranešimai, tai sveiki, kuriuos nemačiau. Ir savo pranešimą pabandysiu atsileisti kažkokias tai pusės ir nu, dinamiką, kažkokią eigą tų seminarų, kurie vyksta jau apie 20 metų pajūryje ir kurie praktiškai gimė vos ne kitais metais po asociacijos įsisteigimo. Kaip idėja tokia atėjusi ir paskui jau realizavusiasi į nuolatinius seminarus. Tai pradžia buvo tokia gana, nu, su tam tikra priešistorija, tai dar 91 metais, kai mes su Leonu Vidarevičiu buvom Maskvoje konferencijų humanistinės psichologijos ir ten susitikom su eilė žymių tuo metu amerikiečių psichologų, psichoterapeutų. Ir man didžiausiai įspūdį iš jų padarė tenais du praktiškai. Ne? Tai yra Stanley Skripneris ir Ruth Inge Heinze, amžinatilis, jau prieš keletą metų mirusi. Ir savotiškais aspektais, tai vat, Stanley Skripneris su tokia kaip mitologinė pasaulėžiūra ir asmeninės mitologijos konceptų, o Ruth Heinze su tokiu šamanišku priėjimu. Ir struktūrinė antropologija, galima sakyti, kultūros antropologija, jos įnešimo į psichologiją. Ir kai jau čia grįžome ir jau įsisteigėm asociaciją, tai ir po kiek laiko dar kvietėmės šiek tiek kitų specialistų, ten Rotbergą tokį buvom pasikvietę iš Amerikos ir kitą transpersonalinį psichologą. Tai man jau dabar pradžių knytėjo, kad reikia ir mums patiems kažką tai daryti, negalima vien tik tai remtis nu, kitais žmonėmis, bet to ir kiek jie čia važinės. Ne, nu, tai, tai, ir tuo metu buvo gana didelis susidomėjimas nu, transpersonalinė psichologija ir vakaruose, ir pas mus, ypač taip pat kažkaip studentų tarpė taip jautis tokios nuotaikos. Kas tenais anapus yra, ne, tokio, ir egzotikos šokios tokios ten egzistavo. Ir 92 metų vasarą taip viena intensyviai ta idėja man sugeneravos ir tam tikrai patirčiai taip atėjus, kad reikia paruošti kažkokį tai savo pabandymą ir tavo pirmas bandymas buvo 92 metų rudenį Palangoj. Atvyko ten daug žmonių, 25 žmonės dalyvavo, beveik pusė studentų, dabar tai jau žinomi žmonės dalys yra. Ir ta idėja, aš prie jūsų ilgai sėdėjau, kaip ten apiforminti, nesinorėjau vadinti transpersonalinių psichologijos seminarų, pavadinau transpersonaliniu žaidimu. Tai toksai pagal truputį Hesės idėja, ne, vat, su to žaidimas tigrų karaliukais ten buvo įdėta. Nu ir aišku, konceptualinį pagrindą ten iš esmės smarkiai ruošiau ir ten netgi popieriai buvo visiems siuntinėti su visais aprašymais. Ir po to dar visokios apklausos dariau, ten tokios dar saugumo principus buvo paruošęs. Nu, bet pačios grupės, kaip jin ten turi vykti, tai tuo metu buvo tokia gana, nu, neaiški tokia vizija. Tai, kaip ten galima grupės būdu, ne kažkokiais technologiniais metodais, nu, žinot, transpersonalinė psichologija daugumoje buvo siejama su pakitinusiu sąmonės būsenom ir kurios yra pasiekiamas kažkokiais tai metodais, nu, Gropo, tai žinomais LSD, paskui ten holotropinių kvepavimų ir kitokiais dar grybukai skaitės, kas visokius kaktusos valgydavo, nu panašiai. Tai, o čia mano idėja buvo tokia, kad kažkokiu tai būdu prisiliesti prie nu,
žmogaus vidinių gelmių ir be to prisiliesti humanistiškai, tai taip, kad, nesiriamant kažkokiais tai archetipiniais dalykais, kaip Jungas remdavosi. Tai va tai, tas buvo pakankamai neaiškus, nu, bet kaip sakant, bandai ir kažkas tai gaunasi. Tai tas seminaras, kuris vyko taip kaip bandomasis, aš ir negalvojau ten kažką daugiau daryti, galvojau pabandysim, na, nu, kas ten gausis, ten gausis. Pasikviečiu dar porą kolegų, Rimo Kočiūnas buvo konsultantu, tai mes tam nemažai su juo bendravome, aiškinamės. Dar porą kolegų kaip į pagalbininkus, budistas žinoma dabar budizmo orientalizmo centro darbuotoja, tai Vladimiro Korobova ir tuometinį tą savo šefą Tomą Jovašą. Tai jis šiaip jau su humanistinė psichologija nieko nesusijęs, bet šiaip buvo pakankamai toksai tvirtas žmogus ir tokio palaikymo, kaip jeigu reikėtų, tai jautis, kad būtų galima gauti. Nors Tomas Jovašas buvo vieną dieną ir išvažiavo, taip kad tas palaikymas buvo labai trumpas, jeigu išsidėti. Nu, tai mes tam praktiškai dviesi su Vladimiru ir užbaigėm. Nu, bet seminaras gavosi iš tikrųjų toksai, nu, su kažkokiais tai už asmeniniais dalykais, sunkiai įvardinamas kartais, nu, bet juntamais. Ir nu, ir po to aš pagalvojau, kad jau praktiškai, nu, savo darbą padariau, išbandžiau, nu, mes kaip sakant, turime kaip tokius tam tikrus eksperimentą ir galima savo ramiai turėjau gyventi. Nu, pačio transpersonalinio seminaro idėją tai palikome ir kitais metais buvo planuota, kad pakviesim kažką tai iš užsienio. Tuo metu tai iš užsienio dar nebuvo, tai Rusijos. Nu, jau galima sakyti, buvo, nepriklausomybė buvo 93 metais. Maikova, žinoma transpersonalista, jis sutiko, bet paskutinį momentą, nelikus ten maždaug savaitę, jisai ten parašė, kad nebegali atvažiuoti. Nu, ir mes pasitarė, nutarėm, kad man gal reikia bandyti, tada nu, daugiau nebuvo kam, nes žmonės jau buvo sukviesti, praktiškai užsirašė tą seminarą. Tai internetu nebuvo, viskas vyko telefonais ir tik tai laiškais, tai ten viskas žymiai lėčiau, kaip sakant. Nu, tada aš paklausiau Artūro Deltuvos ir Petro Arlausko, tokio žinomo budisto, ar nenorėtų sutikti pagelbėti, nu, ir mums sutiko, ir mes pabandėme padaryti, tiesiog, tai pasiėmiau jau, kad bus ne transpersonalinės psichologijos seminaras, bet su mitologinė pakraipa ir bandysime aiškintis, nu, kokią mitologiją dabar mes galime išgeneruoti, susitikti ir panašiai. Sutiko ir, nu, dalyvavo palyginus nedaug žmonių, palyginus, jeigu su pirma, ten buvo 25, čia buvo 11 žmonių, tai čia žymiai mažiau, bet visumai viskas vyko, gavosi. Ten stebėjom visokius gamtos reiškinius, ten solėdžius puikius, ten nesprantama, kas su mumis susiję, nes mumis, bet tai atrodo, kas su mumis susiję tenais. Tai tokie, kaip tokie sinchronizmai buvo gana stebimi. Nu, ir taip gavosi, kad po to seminaro, kuris taip jau buvo kaip po toks gelbėjantis, galim sakyti, padėti. Viduje apsisprendžiau, kad reikėtų tą seminarą ir toliau tęsti. Nu, tas vyko jo, tai 10 metų paėliui, iki 2001 metų apsiforminom kaip mitinio patirtinimo grupės, arba mitologinės grupės, paprasčiau šnekant. Kurį laiką dar būdavo, uždėdama tikėtina, transpersonalinės psichologijos seminarai, paskui jie nuėmė, nes ten tas personalumas pakankamai neaiškus.
nes, nu, į pakitusios sąmonės būsės mes ten einame, ten, nu, kažkokius tai dalykus liečiame. Ir jeigu taip žiūrėti, ten kiekvienais metais stengdavosi, kad būtų kažkokia tai nauja tema, ten, kad kažkokias tai kitas pusės paliesti. Tai taip pat dėl kolegų, tai vat, man tai buvo svarbu, kad būtų kažkoks bendradarbiavimas ir kad vešiu ne aš vienas, nors kaip ir iniciatorius, kaip ir pagrindinis organizatorius, bet su kažkuo. Tai vat, didelė dalis seminarų būdavo su kažkuo. Tai mes tris metus dar paėliui taip su Artūru, su Ginte, su Petru, tai vat vežim. Paskui tai gavosi, kad aš pas vienas jau tenais vedžiau porą metų. Paskui su Dima išbandėm vieną kartą, taip įdomiai. Ir tie seminarai, jie, nu, kaip po truputį pradėjo formuotis, aiškėti tokia kaip, nu, poninė, kaip sakant, idėja, kuri iš karto neaiškiai galbūt buvo, tai vat vidinės gelmės, kurias mes patys kažkokias tai turim, kad jos atsiskleistų, ne tiek pažinimas, o kiek pajutimas. Tas vat toksai buvimo kartu įprasminimas tokiuose gilesniuose kažkokiuose susitikimuose. Ir tas vykdavo. Vienas iki kažkaip tai giliau, kitas iki galbūt tenais skaidriau, kitas iki galbūt konfliktos čia buvo tokių, gana tokių ir nervingų tokių seminariukų, galim sakyti. Ne vien tik tai taip. Na, aš ilgą laiką galvojau, kad vat, humanistinės psichologijos galbūt viena iš tokių kaip galimybių yra, kad viską labai taip sklandžiai pravesti, kad dėl kažkokių ypatingų dinaminių tokių pusių, kad praeitų. Ir iš tikrųjų taip, dažnai taip ir vykdavo, be jokių, kaip sakant, tokių aiškiai matomų kažkokių tai konfliktų ir panašiai. Bet buvo ir tam tikrų seminarų, kur tas ir įvyko. Šiaip dauguma vykdavo be stebėtojų, tai keli seminarai tai buvo keli stebėtojus. Nes tai gavosi, kad jau pas pirmas tas seminaras parodė, kad stebėtojai ant tiek įsigyvena, kad jiems labai sunku išbūti jo ten tose už. Ir tada jie pradeda komantinėti tik tai pasibaigus kokiai sesijai. Nu, tada nusprendžiau, kad geriau to atsivėdimo nereikia, kad jeigu jau pasiryžai, tai pasiryžai. Bet tos grupės nėra didelės, tai kam to? Ten vidutiniškai buvo pirmus 10 metų, tai apie 12-13 dalyvių. Tai dar stebėjimo, tai, nu, išimtinai sakė tik tai. Tai man pačiam buvo labai svarbu įsiaiškinti, vat, kadangi mitologinė patyrimo grupės, ne tik įsiaiškinti, bet pabūti kažkokiai kitokiuose moduliuose, ar kaip pavadinti, kas tas yra mitas. Nes, nu, šiaip jau to žinojimo pakankamai buvo, ten tų šaltinių jau buvau perskaitęs, ten įstudijavęs visus, kuris jau buvo prieinami, pakankamai daug jau tų tekstų jau buvo išrasta ir spausdinta. Bet man visą laiką kažkaip tai tas netiko. Ypač taip prieštaringai žiūrėjau į skeptiškai, ne tiek prieštaringai, į Jungo tą požiūrį, archetipinį požiūrį į mitus, kai jisai viską labai bandė sudėlioti gardeles. Tai tas toksai. Ir tas jo nelyg toksai psichotinis galbūt akcentas, kad baisu prisiliesti, nes ten, nu, archetipai yra baisus, ne, ir ten, bet jeigu iš kitą vietos, kai prisimindavo, tai iš to istorinius šaltinius pasižiūrė, tai žmonės savo laikais ten kažkur tai dar kažkokį 100-200 metų, tai labiausiai savo gyvendavo su tais mitais ir ten jas nekreizėdavo. Nu, viskas tai buvo labai lengva prieinama ir suprantama. Tai čia daugiau toks požiūrio klausimas. Tai
Vat kažkokiu tai tokiu būdu bandžiau tuos seminarus palaikyti linkme, kad ta mitas jisai taptų vis toksai, nu, aiškesnis, skaidresnis, nu, galbūt suprantamumo prasme, nu, ten supratimas jisai neką padaugėjo, nes ir aš iki šiol, tai man nėra labai aišku, kas tas mitas, ne, nes tai tiek jau metų pradirbęs. Bet jau žinau, kas tas nėra, ne, arba kur daromas kažkokios tai klaidos tenais, kai bandoma interpretuoti. Nu, pavyzdžiui, viena iš tokių pagrindinių klaidų, kur psichologijai daroma, kad bandoma mitą analizuoti. Nu, tai tam pačiam analizė praktiškai jinai panaikina galimybę prisiliesti prie mitos klaidos, nes jis tampa, nu, suskaitytas, nu, kaip surasti psichiką patologo anatomą, panašiai taip, ne? Tai neįmanoma rasti, jau ta dušelė išgaravus yra, ne? Tai va, taip ir mitą, jeigu bandai skraidyti, kaip man teko kai kada dalyvauti tokiuose kitur mitų analizėse, tai, nu, ten visokie aspektai galbūt paaiškėja, bet iš gyvenimo ten tokio kaip ir nesigauna. Nu, o šiaip vat, būdavo momentų kai kuriuose seminaruose, kad tiesiog pajunti, kaip tas mitologinis būvis vidinis, jisai tiesiog pradeda skleistis kūne, ten per visus jutimus ir atdėk toksai tas nu, stiprus, jeigu taip galima įsireiškyti, toksai gyvas reiškimas, kad kartais net sunku ašarą sulaikyti, jeigu ten tas mitas koks nors turi tragišką elementą, arba juoką ten, tarkim, jeigu jis ten yra juokingas, tai apima visą. Tai tokie per struktūrinę analizę kokią nors tenais, tokių dalykų tu nepasieksi, nu, bus tik tai kažkoks dalinis buvimas su tuo. Bet supratimas galbūt didesnis, bet nu, neaišku, ką tai gali duoti. Nu, ir kitas dar aspektas labai svarbus, tai yra mitas, tai nėra vieno žmogaus darinys, tai jeigu asmeninė mitologija, tai taip, bet jeigu taip išėjant bendraja prasme, tai jis yra bendras, jungiantis, ne, tai yra žmonių kaip po darinys. Ir jis iš tikrųjų didelė dalyme yra kažkur tai gyvenantis, neįsisąmonintas, bet jisai gana lengvai įsiskleidžiantis. Nu, jeigu taip kaip analogija, tai kaip ir pasaka vaikam, ne, jinai labai greit įsiskleidžia. Taip pat mūsų epokai, kuri pakankamai racionalistinė, jinai, tai mitologinės įsiskleidimas yra nu, žymiai komplikuotiškesnis. Tai va tos mitologinio patyrimo seminarai, nu, jie turėjo, nu, ir galim sakyti, tam tikrą vertę ir pačioje asociacijoje, nes tam tikrą prasme būrė kai kurios žmonės, nu, kam buvo kažkiek tai svarbu, ta pusė. Dalyvaudavo ne vieną kartą, kai kurie netgi dalyvaudavo ten nu, vos ne 10 kartų. Yra keli žmonės, kurie taip ėjo daug metų su tuo, ne visada kiekvienais metais, ten būdavo su tarpais, bet ir kažkas savo susidėlioja, kažkokias tai savo išvadas ir profesinės išvadas ir asmeninės pasidarė. Šiaip pats mitas jisai nėra apibūdinamas kaip kažkoks tai terapinis fenomenas, bet pats savaime buvimas su juo jisai turi tokį efektą, ne, duoda tokį tikrumo, paprastumo, lengvumo, nu, tai nėra nu, kaip toks terapija nesąmoningoj būsenai, galim sakyti, nes visiems su kažkokiais tai aspektais savo kiekvienas savo gyvenimą dirba, bet tai nėra pakankamai labai aišku, ne, vat kaip tas vyksta. Nu, yra ta savotiška pasaptis ir jinai
visiškai normali, kai neišlieka kažkokiu laipsniu. Tai vat iki tos mitinio patyrimo grupės, kurių temas buvo labai įvairios, ten įsilaisvimas, kitas, galia, autorius, niekas, maja, autoportretas, sfero muzika. Tai va čia 2001 metais paskutinis tas mitinio patyrimo seminaras, kuris šiaip jau dėl susiklošusių aplinkybių, dėl tų Niujorko įvykių, ne, kur buvo rugsėjo mėnesį 11, o seminaras įvyko 18 dieną, tai praktiškai pasaulyje, jeigu visi prisimena, ten buvo labai tokios įtemptos tos dienos, nu, neaišku, kas tam pasaulyje dėsis, nu, labai tokio buvo. Ir praktiškai tą seminarą visi suvažiavo su visiškai kita nuotaika, ne, tai, nu, į tą sfero muziką, aš turėjau menį, mes ten pasinersime į graikų laikotarpį, ten esi Pitagorą, nu, neįmanoma, ne? Nu, tai teko tada dirbti su tuo, kas yra, nu, tai vat, būtent ta esama situacija, kaip jinai yra išgyvenama, kaip mes ją išgyvenam, kaip patirėm, nors mes turim Amerikos tenais ir rytum neliečia, tai buvo, galima sakyti, pirmoji tokia tarptautinė jau grupė, nes ten dalyvavo du žmonės ir iš Latvijos, nu, iš Rusijos jau anksčiau dalyvavo, jau prieš tai buvo pakvietęs Igorį Varnakovą, kuris jau kaip ir dantysis metai prieš buvo dalyvavęs. Tai ir mes tenais praktiškai pasinėrėm į tokią tarpkultūrinę erdvę. Tai kas, kaip mes išgyvenome savo ir kitas kultūras, susidūrimą įvairių kultūrų. Ir tai yra, nu, nėra paprasti dalykai, nes jis, kaip ir žmogus asmeniškai žiūrimi pasaulį, taip ir būdami kažkokios kultūros dalimi, irgi žiūrim per tas kultūros prizmę. Ne? Tai mes, pavyzdžiui, iš savo pusės, jeigu taip žiūrime, kaip mes skirstom pasaulį, tai skirstom ir tai vakarai. Ne? Nu, bet ar kas pagalvojo, kaip kiniečiai skirsto, ne? Vargiai skirsto rytai vakarai. Kad jis sako, kad mes rytai esame, ne? O ten vakarai. Jeigu taip iš tradicijų žiūrėti, taip, čia tokie elementarūs dalykai. Tai kaip tie patys arabai, ne? O tą pasaulio. Tai vat, nors mes nebūdami nei kiniečiai, nei arabai, nei amerikonai, bet bandėme kažkiek tai tų dalykų prisiliesti. Ir ten... Tikrai, vat per tas 4 dienas, kuris vyko, savyje labai tą vidinį konfliktą, kuris jis tuo metu jautėsi kaip tokį įtampą išorinį, susidėlioja labai tokį ramioj būsenai. Ir praktiškai be jokių praktikų. Jeigu vat, tos mitologinio patyrimo grupės, jis ten dažnai būdavo įvedomos vieną kitą praktiką, nelabai daug, bet dvi, tris, kokias, keturis kartais. O čia be jokių praktikų tiesiog dialogo forma, kaip įprasta grupinės psichoterapijos procedūrai tokiai, nors tai ne terapija, o čia gal grupinės susitikimų procedūrai tokiai. Nu ir pačiom galėtų tai buvo nedidelė tokia meditacinė praktika, bet jie negalim vadinti kaip kokia specifinė tiesiog kaip buvimo. Nu, va, tai tas paskutinis seminaras, kuris dar vadinasi mitinio patyrimo grupė, jisai jau tapo jau tokio tarp kultūrinį. Ir tada jau, kaip sakant, perėjau nuo kitų metų, pradėjau galvoti apie kitas temas ir pažiūrėti į mitologiją biškį plačiau, kaip į kultūros dalį. Tai, va, ir jau nuo kitų metų, 5 metus paeiliui jau vyko seminarai, kuris vadinasi tarpkultūrinės psichologijos seminarai, tai 2002-2005 metų. Ten kažkiek mitologijos buvo, bet jos buvo labai nedaug, ta prasme, tai jeigu ten išsišildavo, tik tai tiek. Bet taip visumoj bandymas susilieti su kokia nors egzotiška kultūra. Ir ta kultūra traktavau, nu, pasiūlė traktuoti visiems vedantiesiems, kuriuos kviesdavo ir dalyviams, labai plačiai. Ta, jau per pačias temas, kad ne tik kaip žmonių, prasme, mes turime galvoti žmonių kultūrą, ne, o, tai yra tenais, kultūra ten,
tarkim, indų kultūra, ten pabaltijų kultūra, ten jis rusų kultūra, ten jis europiečių. Bet žymiai plačiau, kaip sveikiais laikais sakydavo, ten jis kviečių kultūra. Ne, tai kultūra, kuri gali egzistuoti kaip savotiška erdvė ir save palaikanti erdvė. Ir kur žmogus dalyvauja kažkiek, arba gali dalyvauti, gali įsitėti kažkokiu kaip būdu. Ir tie seminarai, vat galiu pasakyti pavadinimus, jie pakankamai ir parodo, kaip pirmasis seminaras vadinasi miškas ir medžiai. Tai vat miškas kaip kultūra. Tai, medžiai kaip dalis po to, tos kultūros. Kitas seminaras delfinai. Delfinai kaip kultūra, tokia savotiška. Kitas buvo gintaro kelias. Tai jau čia tokia istorinis pasinėrimas. Pabandėm prieiti prie 3-4 tūkstančiai metų atgal, pasiries prie to, kokia buvo baltų pasaulėžiūra. Ten labai tokia buvo irgi su tam tikrais nuotykiais. Tuo metu, kai mes bandėm prisidėti baltų pasaulėžiūros, įvyko žemės drebėjimas Kaliningrade. O mes tuo metu meditavome. Tai toksai buvo nustebimas nedidelis. Paskui dar giliau į gilesnę epochą, tokia visiškai mitologinė epocha, Hiperborėjos paslaptis. Tai Hiperborėja tokia mitologinė šalis, kuri ten kažkur tai Arkties vandenyne galbūt egzistavo kažkokia tai 10-12 tūkstančių metų. Tai tokia yra hipotezė prie to prisiliesti. Ir paskutinis visiškai jau šiuolaikinis, tai buvo kompiuterio era. Tai va, irgi kompiuterio kaip kultūra, ne, va, taip interpretuoti. Ir čia tada jau tos kultūrinės psichologijos seminaruose, kiekvienos tos temos remuose įvyko kai kurie pasikeitimai, jau praktiškai nuspėjau muzikos, dar iš anksčiau jau perėjau iš lietuvių kalbos į rusų, nes ten pradėjo važiuoti iš Pabaltijos žmonės ir vedančiuosius, kurias kviečiau, jau buvo iš Rusijos, ten tokia komanda, kuri eilę metų maždaug vienodai dalyvavo. Tai vienas pasikeitimas, kitas tam buvo pasikeitimas, pailgino vieną dieną, vietoj 4 padariau 5 dienas, nes tokiam geresniam prisilietimui tai 4 dienų biškiai taip jautiska mažokai ir pasitvirtina tas, kad nors kai kuriems būdavo nelengva ištrūkti 5 dienom, bet kas jau pasirinkdavo, tai ištrūkdavo. Ir pakeičiu vietą. Jeigu atėjo mitologiniai seminarai praktiškai visi vyko šventojoj, tokia buvo išskyrus sferų muzika, tai kurie jau nebuvo kaip mitologinė, tai kuri tokia vieta buvo tokia vos nemitinė, bet šventojoj tapo labai sudėtinga, nes ten vienai fiziškai nebūdavo kur pavalgyti. O 4 dienom vežtis maisto. Tai pakeičiau į kitą vietą, bet vis vien į Palangą, nes delfinai vyko Klaipėdoj, kur yra jie tenais tuo metu, nacionaliniai. Tai tie keli pasikeitimai ir aišku, tų vedančiųjų naujų įvedimas iš Rusijos, jie 3 vedantieji iš karto atėjo, tai 4 vedantieji be manęs su manim, tai įnešė iš vienos pusės gana platų spektrą. Naujų tokių kaip požiūrių, tuo labiau, kad jie visiškai iš kitos, iš humanistinės tradicijos. Varnakovas ir Tiomkinas NLP treneriai, o Judinas toks žinomas kunistas turbūt, ar kaip pavadinys. Rusai sako telesnė. Kūno žmogus. Kūno terapeutas. Gerai. Tai tokie labai specifiniai, tarpusai jie visi nesutarti, vienas kitą nemėgsta. Tai teko visiems duoti savo dienas, kad jie galėtų kažkaip tai ten kartu būti. Vienas žodžiu toksai būdavo nepaprastas dalykas, jau vien tarpusai susiderinamumo, bet kažkaip tai tas pavykdavo. Tuo labiau, kai tarp tų kultūrinės psichologijos seminarą, tai irgi tas susiderinamumas tarp vedančiųjų, priėmimas. Daugybę metų, kadangi su jais čia Palangoj bendraudavo, jie atvažiuodavo į Lietuvą, kartais ne visi atvažiuodavo,
jau ant pačio galo, jie praktiškai jau vienas kitą jau pradėjo, jeigu nemėgti, tai bent jau priimti. Pasiekmė visų tų tarptautinės psichologijos seminarų. Nors pradžių tai ten būtų daug problemų. Jis tiek jas kvietė, kvietė. Jo. Kviečiau dėl to, kad jie iš tikrųjų labai daug įneždavo savotiško. Nu, visų pirma dėl to, kad jie iš kitos kultūros rusas, gana platos požiūrio, kitos orientacijos, ne? Ką galvoja? Galvoja psichologija. Dar vienas momentas, visi buvę psichiatrai, tai irgi yra toksai, tarp psichologų kompanija į vištų būrį į tris gaidžius įmestę, ne, va, jau taip galima sakyti. Čia per rotaciją. Bet psichiatrai tokie, nu, gerąją prasme, tokių Lietuvoje labai mažai, tai yra gal keletas. Ta prasme, psichiatrai, kurie metė psichiatriją dėl nepakenčiamos patirties Rusijos psichiatrijoje. Laisvi psichiatrai, ta prasme, darant viską norim. Tai vat... Tas turėjo irgi nemažą reikšmę. Ir aš manau, kurie dalyvavo, tai pajūtų, ne? Va, no. Nu, kažkuria pasme, netgi aš pajutau tą terapinį poveikį. Va, kaip šiandien visiškai gerai jausdavos. No. Tai va, kultūrinės psichologijos seminarai, ir dar vienas specifinė, kurį aš panaugoju, ir ten buvau suradęs tokią vietą, kur mes turėdavom tokią namą, kur visas namas mūsų. Tai va, visą vietą tokia irgi labai svarbu, kad visi gali gyventi vienoje vietoje, daug maška, nu, kas ten nedaug galėtų gyventi kitur, bet visumoje. Tai ten ir salė pakankamai yra. Tokie, va, tie va, ten seminarai pasižymėjo visi praktiškai tokia kamerinė aplinka. Tai tas išorinė erdvė irgi nemažai. Netgi, kai būdavo ten gana daug žmonių, jau tarp kultūrinės psichologijos seminarijų vidurkis jau būdavo apie 20 kažkur tai. Net vienas iki Delfinuose netgi 36 dalyvavo, tai vat, jau ten buvo pavyzdžiausias. Ir paskeiščiausias turbūt, nes buvo 4 vedantieji ir 31 dalyvė. Ir vienas dalyvės. Tai vat Delfinus kažkodėl tai labai moteris traukia. Tai, bet visiems buvo pakankamai kamerinė tokia erdvė, ir nors nelengva. Tam vyrui. Ką? Tam vyrui. Bet visiems buvo nelengva. Delfinai, vat neveltui, ten mes, ten čia, kiekvieną seminarą grįžtų atskirai nagrinėti, bet jeigu tai trumpai šnekant, nors Delfinus mes žiūrim su tokiu biškiu kaip ir džiausmu, su nuostaba, bet iš tikrųjų jie turi kažkokį tai vat, savo kažkokiais tai būdais prisilietimo prie žmonių, ir jie, jeigu žmogus yra nerimastingas, ten koks nervingas, tai tas suaktyvina. Ir nu, visą tą vat, ne tik neigiamas pusės, bet ir, kaip sakant, ir neigiamas pusės ir suaktyvina. Ir dėl to, pavyzdžiui, mes paskui specialiai tai įravomės, delfinavime, kai dirba šitie dresiruotojai, delfinai, kaip sakant, jie išbando, ar jisai tiks ar netiks. Tai dresiruotojas praktiškai, jeigu 2-3-4 savaitės išbūna, priima. O kiti jį patys pabėga tiesiog, neištveria. Nu, tai vat yra tokia. Tai jau ta mūsų seminarija, tas irgi jautėsi. Kad vat, dalis moteriškių, kurios buvo nepakankamai balansuotas, dar labiau įsivalansavo. Ir mes turėjome daug, nemažai rūpėšių su to. Ir ta, iš tikrųjų, tas susitikimas atskirų kultūrų, jeigu žiūrėti, tai kaip galima būti su visiškai kitaip mąstančiais padarais. Kaip galima pavadinti padarais gyvūnais. Nu, va, tai
Tai tie kultūriniai seminarai jau šiaip tai buvo labai svarbus ir reikšmingi. Ir jeigu atvažiūrėti į Hiperborėją, tenais jau istorinio aspektu, tai Hiperborėjai ypatingai paaiškėjo, kas tai yra, nu, ne ta šalis, bet paaiškėjo, kas tai yra moteris, ne, va, kas tai yra matriarchatas. Ne, va, pavyzdžiui, Delfinuose, nes tų moterų buvo daug, bet kas tai yra moteris, tai nelabai išaiškėjo. O Hiperborėja, tai tokie, va, moteriški santykiai, ne, va, ir kokie jie, nu, skirtumai turi nuo vyriško. Paprastai tokiai susiformavęs yra stereotipas, kad dabar yra patriarchatas, ne, vyriškas dominavimas, valdžia ir taip toliau. O kažkada matriarchatas, tada moteris valdžiai. Nėra, moteris nestovėjo valdžiai, buvo tiesiog simbiotinis gyvenimas. Vyrai ir moteris praktiškai buvo lygis. Nu, mūsų to kaip seminaro pasiekmė. Tik tai kiekvienas turėjo savo vietą. Ta prasme, jeigu esi mergiotis, turėsi prie liuoti vaiko. Ne, va. Taip, kas dabar neįsivaizduojama, kaip sakant, jeigu vyrai ima dekretinės atostogas, tai jau yra visiškai kitoks, kaip sakant, ugdymas. Tai va, tie tarp kultūros psichologijos seminarai, ten buvo ir pakankamai tos mitologijos ir viso tokių netikėtų atradimų. Tai jį užbaigė kompiuterio erą, irgi labai savotiška, kai aš galvojau, kad kompiuteriai atvažiuos į daug grupų, atvažiavo vien moteris. Su kompiuteriais. Ir iš vedančiųjų, iš visų kviestų, atvažiavo tik tai vienas. Ir aš tai pradintas praktiškai kompiuteris, dar nekartai sumaniau, tai tas vienintelis, kuris atvažiavo, tai jisai gerai išmanė. Tai mes, tas moteriškas, visai ten mokėmės tos kompiuteris. Galima. Visas seminaras gavosi tasai, ne tiek psichologas, tai buvo psichologinis. Bet mokymas jo, moteriško prieimimo prie kompiuterio. Ne? Bet buvo ir tokių visokių paradoksalių dalykų. Nu, kaip vienas šitas paradoksalių, pavyzdžiui, per sapną atėjęs. Ten buvo tokia praktika, užsakyti sapną ir ten reikėjo pasiruošimą padaryti. Ir kad duoti klausimą, kas tai yra kompiuteris, kas tai yra internetas. Na ir aš reikėjau pasidariau ir susapnuoju. Susapnuoju tiesiog internetinį adresą. Ten. Ir toks labai įdomas pavadinimas, dabar jau neprisimenu. Nesvarbu. Ir labai gerai susapnavau, prabūdau, užsirašiau tą adresą, ir atsidarau kompiuterį, įsivedu. Atsidarau, o ten toks panašus, kaip tarytum būtų tenais sąmonė, ne, vat kažkas tai mint, tai yra žodis, galvoju, nu, bus kažkas tenais transpersonalinis saitas. Atsidarau, o ten parduotuvė internetinė. Nu, vat, toks nustebimas, vat, kad kas klausimo, kai užduodė, kas tas yra internetas, kaip jis rodo, kad tai yra irgi tam tikra parduotuvė, ne, vat, nu, man tos atsakymas buvo. Nu, va, bet tuo praktiškai kultūros seminarai, nu, užsibrėgi kompiuteriais. Ir va, tas perėjimas prie sekančio, aš vadinu, trečio etapo to rudens seminaro, kurį pavadinau alternatyvių realybės tyrimų simpoziumais. Galbūt prasidėjo nuo to, kad ne tiek grupinio darbo klausimai, ne tiek seminarinio, o va, būtent simpozijimo tokio simpoziumo tipo seminar, simpoziumo tipo susitikimus padaryti. Kur būtų laisvesnis toksai kaip ir buvimas. Ir tas vat jau buvo, pavyzdžiui, Gintaro kelyje, tos buvo labai panašus kaip į simpoziumą, kai mes sėdėjom visi virtuvėje prie stalo ir visas seminaras priejo virtuvėje. Nes buvo ir salė, kažkodėl nesinorėjo salėje sėdėti. Tai vat simpoziumas toksai buvimas ne tiek terapiškas, o kiek asmeniško susitikimo ir tuo pačiu kažkokių tai klausimų išaiškinimo, atskleidimo ir taip toliau. Ir
Tada va, tas alternatyvių realybės tyrimo, tai, kad, arba kitokių realybės tyrimo, būtent tyrimo, tai, susitikimai kaip tyrimai, kažkokia tai būsų aiškinimasi. Tai čia vat, idėja buvo tokia, kad realybė jinai yra labai įvairia pusė ir kiekvienas mes labai savotiškai ją suvokiam, priimam ir kaip atskiras žmogus ir kaip žmonių grupės. Kai kuri realybė susiformuoja istoriškai, ne, vat, nu, kaip tradicija kažkokia tai. Iš kai kurių kažkokia tai įsivirtuliuoja koncepcijos, mokslo netgi ir taip toliau. Tai realybės pusės, galima sakyti. Na, ir tas vat, pusės, ir bandėmės, mes ten tose klausimuose kažkaip tai narkoti. Tai matinkai, toliau tiesiog taip pačioje vietoje praktiškai. Žmonių biškį padaugėjo, vidutiniškai jau buvo apie 25 žmonės, taip jau kažkokį dalyvavo. Ir ot, galiu pagal temas. Jos temas biškį jau irgi, vat, kai užduodim biškį kitą kažkokį tai rakursą, irgi kitaip jau generuojasi. Tai vat, temas buvo paraleliniai pasaulį, prokalbė, nonkonformizmo energija, levitacija, dvitaškis, trokos, sistemo dekonstrukcija. Nu, šiandien turėjo būti perkrovimas, bet jis nevyko dėl to, kad nusilaužiau koją. Tai perkrovimas pas mane įvyko ir aš nesugebėjau pasirūkinęs organizuoti. Tai ir tos temos, jos, nu, kai kuria prasme yra galbūt ne visiškai tokios psichologinės, nu, paralelinį pasaulį, ne, vat, nu, bet jos egzistuoja tam tikroje erdvėje, nu, kai fantastiko egzistuoja, ne, vat, ar pas matematikos egzistuoja, tenais, aprokalbė, pavyzdžiui, ne, vat, irgi, tai yra, prokalbė tai yra pirminė kalba, jeigu taip parašiau šneką, tai jinai, nu, kaip Biblija sako, iš pradžių buvo viena kalba, paskui žmonės susipyko ir daugybė kalbų pasidarė. Tai vat, tokie kaip prokalbė, iš ko viskas atėjo, tai bandymas prisiliesti prie tokių kalbos ištakų, galima sakyti. Nebūtinai mes atradom tą prokalbę, bet pabūt su tuo, tais klausimais ir ta, kažką tai išnešti. Tai arba nonkonformizmo energija, irgi va tokia tema, kuri nonkonformizmas kaip, galim sakyti, gyvenimo būdas, galim sakyti, tam tikras santykis į pasaulį, kuris nėra visiškai toksai daugelį suprantamas, ne, bet iš tikrųjų, kuris kažką labai gali daug įnešti. Tai vat, o levitacija, tai iš viso ta tokia, kaip galbūt mistinis dalykas, ar egzistuoja, neegzistuoja, bet visumoje tai žiūrė, požiūris kaip vidinės būsenos, kad gali savyje būti labai laisvas. Tai nereikia, kad skraidysim padėbėsim kažkur tai, ne, toksai vat. Ir čia vat būdavo tie seminarai, simpozimai, nu, visiškai neužprogramuoti, praktiškai su tais vedančiaisiais, kuriuos kviesdavo, visi tie patys keturi, ir plus dar įvesdavo kas nuo karto tenais iš Lietuvos, ką nors, tai vat, Gintė buvo pakvietęs, paskui Inga, bet plus tokie dailininkė, tokias kaip meno įvesti. Tai visiškai neužprogramuotas ta prasme, kad tie žmonės, kurie kvietimi vietnačiais, jie savo dalį ruošia, kaip jie nori, taip jie realizuoja. Jokio kišimosi, jokio tokio, nu, iš ankstinio numatymo ir daugybė neapibrieštumo. Ir tame vat, ieškojimas, dėl to ir tyrimo vadinimas. Ir suradimas kažkoks. Tai va, tai kažkaip jau laikas senai pabaiga, tai tie alternatyvių realybės tyrimų simpozimai
jie vat, ką suteikė tokio kitokio, tai bendro buvimo ir atradimo tame bendrame buvime reikšmė. Tai vat, simpozijumas, jeigu pagal pirminę prasmę, jisai yra šventė, ne tam tikra. Nu, greikai, žinote, susirinkdavo, gerdavo vyną ir šnekėdavo apie šį beitą. Tai, nu, mes vyną ten gerdavom tik tai vakarais, bet šnekėdavom visais metais, visų laikų, ir rytais, ir vakarais. Ir tas, vat, praktiškai, jeigu vat, grupinė darbas yra paprastai rekomenduojamas, kad dirbam grupinė, o už grupės įtangės, čia po grupės nes nesibaigia. Tai mes tęsime tik tai. Kiekvienas jau gali atskirom kažkokiam tai grupelėmis, ar didelė dalis grupė, kažkok, ir nebūtinai ten apie tą temą, bet praktiškai vat, kažkokiai tokiai erdvėjai būnant. Ir tas, nu, savotiškai atskleidė, nu, galim sakyti, priartino mus, kaip visus tos, kurie ten dalyvavo, bet to jo kaip prisirišimo neduoda. Ir tas temas jisai, nu, kaip pasakyti trumpai, irgi netikėtus kažkokius tai aspektus įnerdavo. Jeigu taip sėdėdamas ir mąstydamas, ar jeigu taip diskutuodamas tiesiog kaip konferencija, niekad prie to neprieidavom. Prie tokių dalykų, per tos apmūdymus mes prieidavom. Be jokių užduotų kažkokių tai paradigmų. Nu va, bet šiemet, nu, po to, kai tas jau paskutinis simpoziumas nevyko, ir jau pernai pas mane buvo tokio kaip ir nuojauta, kad reikia vėl kažką vėl nori įvedinėti, tai aš galvoju vėl nuo kitų metų tas rudeninis seminaras vėl keis kažkokį naują pusę, ketvirtą etapą pradėti. Ir čia praktiškai, kadangi visų tie vatrūdens seminarai, jie kreipdavosi giluminius tokius dalykus, skirtingas rakursas, tai čia irgi giluminė pusė, bet kuri kol kas taip mažai paliesa, tai aš giluminė etinė pusė, galima sakyti, žmogus dvasinio gyvenimo pusė. Šiaip tai ir iš tikrųjų didžiulė problema, jeigu tai pagalvoti visumoje, yra daugybė psichologų, yra daugybė ten specialistų, dirbančių su žmonėm. Bet su etika labai daug kas pasimink. Nors egzistuoja etikos taisyklės, ne, bet daug kur. Bet vidinė, tai čia yra išorinis nustatymas, bet vidinės ta pusė, ne, vat, jinai yra daug kur palaida bala. Ir iš to mes turime visokias beveidiškumas, dviprasmybės, apgavystės, išdavystės ir panašiai. Nu, ta pusė, vat, manau, kad bus tokio ketvirto etapo kaip bandymas, kiek ten gausias, nežinau. Nu, kol bus prezidentas, tai jis įpareigojo vesti, o kai jau nebūsiu, nežinau. Na ir pensija artėja, tai kiek tai. Man šių metų tas kojas pasilaužimas, nu, vieną teigimą pusę padarė, kad aš galvoju, nu, aš nesu įsipareigojęs čia dirbti tam kiekvieną rudenį tam tos simpozijos. Organizuoti ir vesti. Tai vat kažkada dar reikia praeikti. Tai bet dar ketvirtą etapą padarysiu su dvasiniu. Tai vat tos mano pranešimas. Galbūt biškis spontaniškas. Gal turit klausimų ar kokių pastebėjimus? Vieną minutę liko. Плоимом, я не знаю.